Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Kaunas, Žalgirio arena, sveiki atvykę ir BetSafe LKL rungtynės. Netrukus čia prasidės. Šias rungtynės iš Kauno jums komentuosiu aš, Karolis Tiškevičius, šių rungtynių teisėjai Tomas Jesevičius, Gvidas Gedvilas ir Ignas Davainis. O čia Brendonas Deivisas atidaro šiandienos gėlą. Štai Tomas Dimša, Egidijus Dimša liko laisvas po krepšiu, tačiau atmetė kamuolį, o Steponas Babrauskas pasinaudoja. Steponas Babrauskas nepagaili perdimo matų Jogėlą. Jogėlą dar vienas Dzūkijos tritaškis. Ir Neitas Voltersas pasirodė aikštelėje po minutės pertraukėlės. Lieka 4 sekundės ir Brendonas Deivisas keremui kalinė nuo tos minutės pertraukėlės. Dzūkija visiškoj duobėj. Dar viena klaida, dar du taškai. Praktiškai per Thompsonas. Milaknis. Kanteris net neiškėlė rankos, na vėl labai sunku. Danisevičius, 3 sekundės atakai, Elaidžio Braunas jau reikia mesti, metą žiauriai sunku metimą ir pataiko Elaidžio Braunas. Vokupas neria arčiau krepšio, vėlgi Gedimino Žalalio dekoratyvinė. Braunas po krepšiu įsirėžė tiesiog į Grigonį. Galėjo ir atlikti perdimą Dimšui, jis ten buvo likęs prieš mažiuką žaidėją, o koks perdimas Čiuvaitis. Įgainėsi Danisevičius, čia ir Egidijus Dimša, tačiau ir Egidijaus Dimšos gynyba. Paskutinės atakos, Žalgiris tvirtai priekyje ilgoji pertrauka, šiek tiek pailsėkite ir jūs. Sumas galėtų būti ir kur kas didesnis, štai ir dabar Vokupas absoliučiai laisvas, žinoma, kad visą laiką... Prieš Kavaliauską 2 sekundės, Jogėlą metą sunku metimo ir pataiko 6 sekundės, du patakai ir vėl reikės atakuoti krepšį jau be derinio. Jogėlą, kanteris ir vėl pataiko. Domarko gražus perdimas Ibrahimui Mulomerovičiui. Na, sugadino jaunasis bosnis puikų perdimą. Neužtikrinti žaidžia ten jis, Brendonas Deivisas man. Tai yra jau po ryt, ketvirtadienį Žalgiris čia. Arenoje žais su Klaipėdos Neptūno komanda. Na, o finalas šį sezoną bus žaidžiamas pirmą kartą. Bus žaidžiamas ne iki 4, o iki... Ir taip įprastai daro 100 taško autorius. 4 minutės iki 4 kėlinio pabaigos. Jokubaitis Kavaliauskui. Kavaliauskas 2 taškai. Jokubaitis atlieka 6. Jau ragina atakuoti gal net ir Jokubaitį. Jankūnas, jis tikrai turi iš ko! Pasikeis ir visos komandos savo galutinės pozicijas žino. Kauno Žalgiris reguliariojo sezono nugalėtojas, Alytaus Dzūkija Žalgirio varžovė ketvirtfinalyje, Klaipėdos Neptūnas ketvirtfinalyje žais su Skycop. Vilniaus ryto laukia Utenos Juventus, o aukštaitiškame derbyje susitiks Panevežio Lietkabelis ir Pasvalio Pieno Žvaigždės. Čia rezultatyviausi šių rungtynių žaidėjai. Primenu, kad liko dar 3 rungtynės iki reguliariojo sezono pabaigos ir visas jas galėsite stebėti internetu arba BTV kanalu. Rungtynės iš Kauno jums komentaras Karolis Tiškevičius. Iki kitų transliacijų ir atsisveikinu. Gerą vakarą ir iki.